Generalinis laidos remėjas Vilniaus ginklai. Sveiki. Kitą savaitgalį, tai yra gegužės 15, prasideda stirninų medžioklės sezonas. Teoriškai, pirmosios medžioklės nebūna sėkmingos. Sezono pradžioje apžiūrime už jų lankomas teritorijas, ieškome tų, kuriuos reikia sumedžioti. Todėl ir laidoje šiandien daugiau laiko skirsime šioms medžioklėms. Stirnos pavasario pabaigoje ir vasaro nemėgstaus ilgai užsibūti miške. Tinkamiausios teritorijos stirnams yra pamiškės, miško pavelės, skirtavietės. Medžioklės sėkmė priklauso ir nuo stirnų gausos. Kad toje teritorijoje gyvena stirninai, galima nustatyti pagal jų veiklos žymes. Stirninai žymi savo užimtą teritoriją ragais nutrindami žievę nuo medelių, krūmų. Selekcinius stirninus patartina sumedžioti iki rujos pradžios. Bandos gausinimą paliekant stipriems, sveikiems patinams. Taigi atvykome į universiteto, Stulginskio universiteto plotus. Čia susirinko žmonių nemažai ir bandysime medžioti šiandien stirninus ir šernus. Ši medžioklė čia yra profesoriai, biologai, daug tokių žmonių, žymių, daug ir studentų. Tai yra mokamoji medžioklė. Tai reiškia, kad nereikia mokėti, bet studentam atlieka praktiką, nes tai visi bus medžioklės žinovai. Tarp kitko, šalia yra Kaliningrado sritis, kas nežino, čia šalia yra jūra, šalia viskas maras. Nu, medžioklės, jeigu einam, žiūrėsime, kaip vyrai ten susirinktų, ką pažiūrėsime. Čia įprasta, medžioklė įprasta bendrai visą laiką yra. Nevalgyti žvėrienos, turėti žuvies, taip? Ar dabar skrendu dar? Briedžių ir ežių sugaudyti. Tai, o su tais briedžiais, tai ką sakė, tikrai sakavo. Sakė, tik iš kojų. Jo, į daugiau pakasėjimą. Nėrada, kas neįkandu. Ne, teisme suprandė. Šitas pensininkas, važiuotojas, teisėjas klausė, savo, kada jau supratot, kad tai nebriedis? Nu, savo, kai pradėjęs šaudyti, sako, tos. Ten kėlimo stotelė, galiu ant kėlimo stotelė į pievos pusę. Tai yra užlipimas. Žinau. Metalinis tas geras labai. Gali. O tuo pusė čia sėdės kas nors? Ne, nesėdės. A, tai tas lauks visas man. Jo, visas, nu jau sodinti į specialį nesodinau, kad tau paliko. Tai taip, jiems tai lengviausiai yra. Čia
Vilniaus ginklai pristato puikų graižtinį šautuvą CZ550 American PH su 308 kalibru. Jame pritaikyti optiniams taikikliams bazį, dviejų padėčių saugiklius, buožys už andeną ir guminiumi amortizatoriumi. Vamzdė panaudotos aukštos kokybės plienas su 15.1 sriegiu kompensatoriui. Visose Vilniaus ginklų parduotuvėse atliekamas ginklų remontas, optikų montavimas ir jų prišaudimas. Šiandien yra birželio 6 diena. Susirinkome į pirmą palaukiminę medžioklę. Esame Tulkiaragės ploto vienete, Šilutės rajone. Ploto vienetas priklauso Aleksandro Stulginskio universitetui. Mokomoji praktika, studentai susirenka, magistrantai ir Aleksandro Stulginskio universiteto darbuotojai. Medžioklė jau vyksta apie porą valandų. Girdėjome tik tais porą šūvių. Kadangi medžioklė bus sudėtinga šiandieną, nes buvo šitie plotai apsemti praktiškai apie 60% ploto ir yra daug drėgmės ir daug šilumos, ir dėl to yra aukšta žolė. Čia, kur mes stojam, dar nėra tokia aukšta, kai kur yra tiesiog apie 1,20 m ir daugiau žolė. Praktiškai stirninų nesimato, nes žolė yra nepjaunama, nešienaujama, todėl, kad yra draudimas šienauti iki Liepos 15 dienos. Dėl kad regioninis parko teritorija ir dėl paukščių perėjimo. Taigi, smedžių ožių, bet ten susekos apie pusę kilometrą, nes čia yra Nemuno delta ir šienaučių pievo neleidžiama, kol yra paukščių dėtis. Europos Sąjunga išmoka didesnis pinigus žemės savininkam, vėl važinėti po laukus negalima. Nu, bet vaikščiau, vaikščiodamas užtikau keliose vietose stirnas ir stirnas. O tarp kitko dar, nors dar birželio pradžia, bet jūs miške buvo pradėjęs trinti medžius. Vienu žodžiu, ruja artėjai. Bet šiaip tai šiek tiek dar anksčiau. Malonu, kad susirinko šaunus medžiotojai Vilkaičių medžiotojų klubą. Šiai vakar medžiosim šernus,
Jeigu išeis šaunuolis stirninas, taip pat medžiojam. Va, du medžiojami žvėris. Su oru šiandien tai nežinau. Čia vieni sakytų medžiotojai, oras tai idealus šernams. Bet kadangi tie mūsų šernai tokie lepus pasidarė, taip kad nežinau. Kai lyja paskutiniu momentu, tai sudėtinga iš tikrųjų tai šernais, bet na ką, bandysim pasigaudyti. Aš manau, kad jeigu mums pasiseks, šį vakar vieną iš geriausių medžiotojų Loreną pasodinsim į geriausią vietą. Na, manau, kad elnių tikrai matysim, nes mūsų kraštuose iš tikrųjų paskutiniu momentu tai elnių tikrai didžiulis pagausėjimas. Lyginant su paskutiniais 5 metais, tai nėra ką lyginti, o stirninų taip pat turėtume matyti. Na, kaip pasiseks, nufilmuot nepasiseks, bet tikrai manau, kad galimybės didžiulės. Na, šernai, žinot, dabar toks momentas, kad kaip ir eina, kaip ir neina, taip kad kol kviečiai dar varpas, jau liktai lenda šiuo momentu, varpas dar matosi, bet nėra dar to penelio. Visi medžiotai žino, kas tas yra, kai jau pribrendo ant kviečiuose varpas, tai tas pienas tai yra, nu, kaip medžiotojų palaima. Taip kad laukiam dar to pieno, bet vis dėlto, jau vakar pastebėjom, va, kaip tik su Lorenu vakar labai įdomu vaizdą stebėjom. Šernai vis dėlto jau po kviečius vaikšto, ieško varpų, bet labai atsargus, labai tikrai atsargus. Nepasisekė vakar, taip kad manom, kad šį vakar, nu, pavyks, tikrai pavyks. Dabar susirašėm ir važiuojam dabar į bokštelius. Tuo ekipažai į dvi skirtingas pusės. Kaip oras medžiokliai? Oras neblogas medžiokliai. Žiūrėsim, kaip čia pasiseks. Turėtum kažką pamatyti, manau. Vakaras šiltas. Biški palyjo. Gal žiūrėlį lys iš miškų pavalgyti. Dėsim kolegas to iki bokštelio, parodysiu sėsti. Toliau vyksim prie kito bokštelio. Kaip sekė tau šį sezoną medžiuoti? Sezoną tik sumedžiuoju vieną šerną. Kur buvo išėjęs? Šiaip išėjo į kvietieną. Kviečiai buvo pasėti. Šeryklą nėjo, tiesiog ant plaugų pastebėjau šerną. Sumedžiuojam. Vienas buvo kuliukas? Vienas, ramėtis. Atvykom prie bokštelę. Dabar čia įvažiuoju. Ron. Ir važiuosi mašiną, čia pasatysi, tam nesi kažkom vienuosi. Ten bokštelis, ypač šiandien įgladai. Aš tai žinau vietą. Nu čia mašina, nu. Gerai, dabar eisim į bokštelį. Sakė, prieš savaitę pašyrį. Ir šernų. Bet vakar sėdėjo, sakė, nieko. Bet ateim, sakė, į kiaulių, į bekonų. Nu matysim, gal šiandien tų šernų turėtų būti. Nei plauko, nei tauko. Žiūrėsim šiandien. Stebėjo mane, kai šiemet lapį visas yra tiesiog kailis nusmukęs, tikrai daug lapių. Anus iškrito, kiška iš karto atsirado. Pradėsi medžioklį. Na ką, lipim į bokštelius.
žiūrėsim, kol kas nors išlys ganytis. Žiūrėsim, kol kas ne vieną žiūrelį nematom, ramu, tylu. Paukštelį šilvoja. Lauksim. Dar ant stoką. Tik atvažiavus į bokštelį lip, buvo ožiukas, jaunas, da, ten ragiukai tokie, bet jisai nubėgo, o paskui po 11.05 išgirdau treškėsi miškį. Ir po kelių minučių išėjo 3 didelės kiaulės, vienas šitas mažiukas ir tų šiuo metukų mažų, kietai jų buvo. Sunku pasakyti, bet buvo nemažai. Tai va ir vieną pavyko sumedžiuoti. Ką matom, medžioklė pavyko. Osvaldas sumedžioja šerną, sveikinam. Šis metas pirma. O, malonu, malonu. Matėm žvirį, matėm lapę, matėm porą elnių, matėm. Nu va, matot, sumedžiuojam šerniuką. Gerai, medžioklė pavyko. Šiandien tiek, oras puikus. Todėl kuo daugiau laiko norisi praleisti gamtoje. Ko jums ir linkiu. Priminsiu, kad laidas galite pažiūrėti užsukę į tinklapį tororagas.lt arba portale lnk.go. Nei plauko, nei tauko. Susimatysime po savaitės. Iki.